Kada pradedame groti gitarą ir jau išmoksta pirmosius akordus, tokius kaip M, E, C, G, mums pagauna įkvėpimas ir atrodo, kad tikrai gitarą nėra taip jau žiauriai sunku išmokti groti ir mes savo svajonę galėsime įvykti. Tada dažnai atsitinka kas? F akordas. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Mes sužinome, kas tai yra bare, kad su vienu pirštu reikia prispausti keletą stygų. Ir jeigu mes prieš tai labai džiaugiamės, kad prispaudėm bent vieną ir jis skamba. Nėra, aš pradžių gausio pasiekėm ir staiga mums reikia prispausti kelias stygas. Ir apima dažnai neviltis. Ir ką mes dažnai pradedam daryti? Mes pradedam vengti tų dainų, kuriuose yra bare akordai, kuriuose yra šiuo atveju akordas F. Ir tokių dainų iš tikrųjų yra, kur nėra bare akordų, bet jų nėra tiek daug. Ir ką daryti, jeigu mes norime pagroti savo mėgstamą dainą ir ten paprastai kaip tyčia bus koks nors bent vienas bare akordas. Tai pabandom truputį pasianalizuoti ir išspręsti šitą problemą. Vieną kartą ir visiems laikams. Prisiminkime, kad paprastą akordą šiuo atveju F sudaro trigarsis, trys garsai, trys natos. Šiuo atveju nata F, fa, a, la ir do, c. Ne? Taigi užgavę tik tuos tris garsus, aš turiu F akordą. Man nebūtina pradžiai groti per visas šešias stygas. Taip, užgaut per visas šešias stygas, akordas skamba sodriau, ar ne, yra žemų garsų, yra aukštų, yra vidutinių. Jeigu aš paspaudžiu tik tris garsus, tai trūksta šiek tiek aukštų, šiek tiek žemų. Bet prisiminkime, kada mes grojame akordus, mes dažniausiai dainuojame, tai yra akomponuojame dainom. Taigi gitara atlieka antraeilių vaidmenį. Svarbiausia yra šiuo atveju vokalas mūsų dainavimas, mes tik pritariam. Taigi mes tikrai galime ir patvarčiau jums pradžiai nevargti su bare akordu ir kol jūs išmoksite pilną ir sodrų, naudoti taip vadinamą švarų gryną F akordą. Tai yra tik trys garsus. Šiuo atveju būtų ne, tokia kombinacija. B, jis labai panašus į akordą C, kurį jūs mokate. Ne, tik tas antras ir trečias pirštas per vieną stygą žemiau. Jeigu aš brauksiu per visas stygas, pas mane atsiras tam tikri garsai, laisvos natos, kurios nepriklauso akordiniams garsams, tai yra šitoms trims natom fa, la, do, ir aš jų turiu paprasčiausiai neužgauti. Tai jeigu neužgauti šeštos ir penktos stygos, kuriuo aš nespaudžiu, nes jeigu aš jas spaudžiu, tai turėčiau jau naudoti bare, yra netaip sunku, aš paprasčiausiai braukiu nuo žemesnių stygų su dešine ranka. Užgauti vidurinės trys stygas, neužgauti bosinį ir neužgauti pirmos yra gana keblų. Ir šiek tiek varžo tą muzikavimo laisvę, tai darau labai paprastai. Su pirmu pirštu paliečiu truputuką pirmą stygą, kad jį neskambėtų. Išgesinu ją. Dažnai man šito net nereikia stengtis kažko daryti. Kada aš taip statau pirštus, pirmas pirštas dažnai ir taip paliečia pirmą stygą ir neskamba. Ir man specialiai reikia šiek tiek pasistengti, kad jisai neliestų. Taigi man nereiks paprasčiausiai stengtis, kad jį gražiai skambėtų. Su pirmu pirštu spaudžiama antrą stygą ir jis dažniausiai liečia pirmą stygą. Ir aš tada užgaunu keturias stygas. Iš jų trys skamba. Viena ne. Aš turiu F akordą. Akordas F labai dažnai harmoniškai draugauja su akordu C. Štai tos dainuose, kur yra C akordas, paprastai jūs ir sutinkate F akordą. Tai šiuo atveju nesujungti, nereikės taip sudėtingai, ar ne, bet tik du pirštus nuleisti. Ir šiuo atveju akordas F bus lengvesnis net negu akordas C. Dabar, jeigu aš su pirmu pirštu vis dėlto nepaliečiu pirmos stygos ir jis skamba. Čia irgi yra F akordas, tik taip vadinamas akordas F major, ne, kadangi atsiranda vienas papildomas garsas mi nata. Jisai labai dažnai tinka vietoje F akordo, ypač vidury dainuose galite keisti. Bet jeigu norėdami gryną, reiškia paliečiat ir viskas.
jūs jau mokote akordą D, ne, akordas D, ir pavažiuosite, kad pirmas ir antras pirštas atsirastų penktame skirsnėje, ir užgausite tik pirmas trys stygas, tai čia irgi bus akordas F. Aišku, jis oktavo aukščiau ir kada mes grojom C. Truputį toks šuolis jaučiasi ne visą laiką malonus, bet kartais jį galima naudoti. Taigi, jūs jau žinote dabar, kad akordą F galima naudoti tik su trim pirštais. Vieną variantą, kitą variantą. Mes galime ir daugiau. Jeigu jūs prisimenat, kaip akordas F statosi pilnas, mes paliekam tai, kas liekam pirmos stygos irgi fa natą. An antros stygos do pirmam skirsnė ir antram skirsnė trečią stygą prispaudžiam la natą ir užgaunam trys stygas ir F akordas. Ir šiuo atveju galite spausti pirmu, antru pirštu ir trečiu arba naudot mažą B į barę. Su pirmu pirštu sakysim prispaust dvi stygas. Tai šiek tiek treniruosi tą barę. Pastatymą vienas pirštų. Jeigu su trim matot, kad jau išeina ir norite su greitiu skambėjimo, tai mes galim pridėti penktą stygą. Tai ką tada darom? Trečią pirštą pakeliam penktos stygos trečiam skirsnė, o su mažiuku spaudžiu ketvirtą. Ne? Gaunasi tokia pozicija. Panašiai kaip būtų C akordas, tik vieną pirštą antrą nuleidžiu ir pristatau mažiuką. Šiuo atveju vėl paliečiu pirmą stygą, kad neužgaunu ir neužgaunu šeštos storiausios stygos, užgaunu jau keturias, ar ne? Tai trys skamba F akordas, bet kada užgaunu keturias, jau atsiranda dar papildomas bosas, akordas skamba dar sudriau. Ir šitą F akordą naudoja labai daug atlikėjų, ypač dainininkų. Jūs galite matyti YouTube, kada jie nevarksta su bare, groja paprasčiausiai švarą akordą. Jeigu pas jūs pirštai ilgesni ir neištys, tai bos jūs galite spausti taip pat ne su pirmu pirštu imdami bare, bet su nykščiu prispausdami šeštą stygą, ne šiuo atveju pirmam skirsnį. Ir taip apkabindami gitarą. Kadangi aš gloju su klasikinė gitara, grifas yra platesnis, mano pirštai trumpi, man nepatogu ir aš nelabai naudoju nykščio, nors būtų labai smagu. Taigi galite pabandyti, ypač jeigu grojate su akustine gitara, panaudoti nykštį. Tada F akordas iš vis puikiai skamba, atsiranda bosas, trys, pačios aukščiausios stygos šiek tiek trūksta, bet jau penki garsai vietoj trijų, du papildomi prie trigarsio, akordas skamba gana sodriai. Tai taip yra su to F akordo, ne? Ir galutinis variantas, aišku, pilnas, sodrus F akordas. Jis tikrai skamba sodriai ir gražiai. Ir prisiminkite, kaip jį mokintis. Pasistatom pirštus, kad treniruoti vis dėlto bare, nes, manau, su laiku vis tiek norėsite tai išmokti. Pasistatom, nespaudžiam ir minkom. Pasiruoti minkom, kaip aš vadinu, minkom pirštus. Stiprėja nykščio raumenis, ar ne? Smegenys prisimena poziciją mūsų pirštų ir F akordas vis išeina lengviau. Reikia sunku spausti pirmoje pozicijoje, nes čia yra didžiausia įtampa stygo. Matot, kaip aš tempiu stygą, tai vat vidury įtampasi pakankamai amplitudė didelė, o čia maža, reiškia, čia labiausiai įtampa, už tai F akordas yra sunkiausia, kur spaus fiziškai. Todėl galite F akordo poziciją pradėti mokytis trečiam skirsnį. Čia bus akordas G vadinsis. Bet visą figūrą pirštų išdėstymų lieka tą patį. Paskui truputį atraukti. Tada daisi iki pirmos. Bet tikrai F akordas linkiu jums, kad ne sustabdytų jūsų grojimo grot gitarą. Ir drąsiai naudokite trijų pirštų prispaudimo figūrą F akordą. Dainuokite dainas. O pirštai stiprės. Grojimas vis gražės ir tas baras su laiku jums nebus tokia didelė problema.